Džiaugiuosi unikaliu projektu Lietuvoje, gabenant grūdus vidaus vandeninėmis. Iki šio laiko tokios galimybės Lietuvoje nebuvo. Mūsų žiniomis tai yra pirmas per visą Lietuvos nepriklausomybės laikotarpį projektas gabenant grūdus upėmis. Na ir džiaugiamės, kad Linas Agro kartu su vidaus vandenų kelių direkcija ėmėsi šio drąsaus ir tikrai iš pirmo žvilgsnio bauginančio uždavinio įgyvendino šitą projektą. Tai iš tiesų turėjom be gerą pusmetį pasiruošimui. Labai intensyviai dirbo komandoje, planuojant ir prisidedant prie didelio darbo tiek ruošiant baržą šitam projektui, tiek paruošiant visus procesus susijusius. Tikrai daug praleidome laiko galvodami, kaip grūdai bus pakraunami, kaip jie atvažiuos iki krantinės, ar ne, kaip, kokia dokumentacija turėtų būti naudojama, kokias transporto priemonės, kaip bus pakraunama, kaip mes apsaugosim grūdus nuo lietaus ir panašiai. Tai mano supratimu, geras pirmas startas. Šiandieną yra pirma diena, kada sėkmingai vykdome grūdų pakrovimą ir baržą. Labai tikimės dienos pabaigoje ją paleisime Nemunu. Gera diena iki Klaipėdos ir poryt planuojame ją iškrovinėti Klaipėdoje. Tai naudodamasis progą, norėčiau padėkoti labai daug prisidėjusiai savo komandai prie šito projekto, tikėjusiai sėkme šito projekto. Norėčiau padėkoti vidaus vandenų kelių direkcijai, kurie mus pasikvietė į šitą bendradarbiavimo projektą. Na ir labai tikimės sėkmingo ir ilgalaikio bendradarbiavimo šitoje srityje.